Gerą valandą paklaidžiojo miške, radome tarp medžių vandens bokštą. Kažkur netoliese turi būti šulinys, iš kurio į šį vandens bokštą patekdavo vanduo. Šiame miške visokio gėrio pilna. Tenais radau automobilių ratų, dabar radau netgi automobilių, tačiau vandens nėra. Neįsivaizduoju, ką daryti. Net ir štai tokios talpyklos perdžiuvę. Vaikščiam aplink tą vandens bokštą jau daugiau kaip valandą. Jau dabar net kilnojam visokius daiktus.